Sveiki gyvi. Šiandienos video iš Tanzanijos salos Zanzibaro. Parodysiu, kaip Zanzibare dengia neandrinius stogus. Tiksliau, ne neandrinius, bet iš palmių lapų. Va taip jau tradiciniai tie stogeliai atrodo prie Indijos vandenyno. Va, ir čia dabar kaip tik papuoliau, kaip vietiniai meistrai dengia tą stogą, keičia sieną. Tai iš ko dengia? Tai yra palmių lapai, pagaliukas yra ir ant to pagaliuko supinta, surišta tokie vat. Labai panašiai kaip pas mumis iš neandrių dengia, tai čia iš palmių. Va. Tai užlipsim, pažiūrėsim iš arčiau, kaip atrodo. Tiek žinių iš Zanzibaro. Jeigu turit kažkokių klausimų, visada galit klausti. Pasistengsiu atsakyti visiems. Ir sekančiuose video parodysiu daugiau apie stogus, namus ir įdomias statybos sprendimas. Ačiū.